vienas iš darbelių nupjauti tiesią liniją štai čionais. Tai, visą gyvenimą čia vanduo lyjo, bėgo ir kadangi čia iš lentos buvo padarytas stogelis, tai jinai prapuvo, galiausiai vanduo bėgo per sieną. Ir kitoj pusėje analogiškai, dėl to rąstai ir vienoj ir kitoj pusėje šitų namo dalių yra, tokie labiau pavargę. Aišku, šiaurinė pusė atrodė gerokai gražiau, ten dažai buvo nenusilupę, bet vis tik tais viduje rąstai tokie, tuštokai skamba išorė, iš vidaus viskas ok. Tai šitą darbelį šioje namo pusėje dariau su tiesiniu pjūklu. Ir tokį nebrangų nusipirkęs, bet jisai gelbėja iš tikrųjų. Ko gero, makitos mačiau labai galingas yra. Tai būtų su juo gal gerokai lengviau dirbti ir turėti tokį įrankį pravartu būtų. Net aš gal tiesinį pjūklą akumuliatorinį galingą norėčiau labiau turėti nei grandininį pjūklą akumuliatorinį, nes grandinės galas keisto, čia peilį nusipirkai gerą ir genėt gali ir medžių nenupjausi su juo tiesa. Bet nežinau, ar nupjausi ir su tuo grandininiu. Pamatysim ateityje. Tai žodžiu, šitą pusę pjoviau su tiesiniu pjūklu, aną pusę pjoviau su diskiniu pjūklu. Tai, čia buvo šiek tiek, su tiesiniu pjūklu buvo šiek tiek sunkiau, šiek tiek ilgiau, bet gerokai saugiau ir maloniau dirbti. Toje pusėje įsivaizduokit, užsilipęs ant kopėčių, galvos lygyje pakėlęs rankas su diskiniu pjūklu pjauni, jisai tenais iššokti nori. Diską gadini, nes pataikai irgi į vinis greičiausiai. Tai, bet aš vis tik palaikau su tiesiniu pjūklu dirbti tokį darbą. Kampuose plius su diskiniu pjūklu prieiti negali, reikia pabaigti arba rankiniu pjūklu, arba tiesiniu. O čia vienu kartu visą nupjauni. Jeigu jau taip iš pradžių kalbant, tai šitas darbas prasidėjo nuo kopėčio, nes vietinės kopėčios, kurias turiu, yra gal tik tokio aukščio, jos yra medinės, nelabai patogios. Tai jau kai pradėjau ardyti fasadą, kai pabaiginėjau ardyti fasadą ir negalėjau čia pasiekti saugiai, tai pagalvojau, kad reiks čia darbuotis ir pradėjau galvoti apie kopėčias. Ir įsigijau tokias kopėčias, jos yra 3 dalių, 7 laiptelių. Gal 8 ar 9 laiptelių būtų dar biškelį ilgesnės, bet užtenka ir 7. Už jas aš mokėjau nepilnų 90 eurų su akcija ir mitažė. Tai ir aš manau, prie namo tai labai tikrai geras daiktas. Jos yra lengvos, tvirtos, kojos yra, pas mano kopėtėlės tai čia siaura yra, dėl to labai nesaugiai stovio. Čia viskas paruošta darbui, prašau. Viena ranka gali pakelti ir persinešti, kur reikia. Visai iš galvos iškrito pasakyti, kokio velnio aš šiandien pjaunu. Pjaunu tam, kad pastačius čia karkasą, nes jisai išsikiš apie 20 cm, kad vėl nebėgtų vanduo į sieną kiaurai, tai reikės uždėti kokiam 5 laipsnių kampu skardelę. Ir skardelę pakišti po šitom senom lentom. Dabar aš nenoriu jų liesti, nes labai daug laiko kainuos, čia man net pastolių reikėtų greičiausiai, kad šitą darbą pasidaryti, arba dar ilgesnių kopėčių. Bet dabar nenoriu aš tam laiko gaišti. Kai stogas tvarkysis, tai čia atsiras langai greičiausiai dideli. Vienoj ir kitoj pusėje, kai antras aukštas darysis. O dabar mums jo nereikia, pas mus palėpė bus šalta, tai norisi, kad vanduo nebėgtų į šiltinamąją dalį, tai reiškia plėvelė difuzinė užeis, susijungs su perdanginė plėvelė difuzinė ir skardelė viršui bus. Tai saugos nuo vandens, nuo sniego ir nuo saulės. Kitoje namo pusėje geriau matosi, kaip tai atrodys. Tai čia irgi yra nupjauta. Tai kadangi čia pūs vata ir ta vata norės išskristi, tai man dar reikės susigalvoti kažkokį tai stogelį padaryti. Skardai prilaikymas bus ir vatai, tai aš galvoju, iš impregnuotos fanieros jūrinės padaryti tokį, irgi kampu su nuolydžiu ir pakišti po tom lentom. Čia dabar naujovė, kaip viena, taip naujiena. Kregždutė viena kita skraido. Būrys kregždžių atskrido. Toks lyg ir prieš lietų oras, ant stogo tupi kiek. Kokio velnio jos čia susirinko dabar. Pabaidysiu aš dabar jau jas. Pačilint atskrido ar kaip? Migruoja. Kas kodėl?
Bet kiekvieną savaitę vis kažką naujo sužinau ir pamatau čia nais. Nu, paukščiai tai labai įdomu. Čia jie matyt, kadangi migruoja skirtingų laikų, tai važiuoji per lauką, ten sutinki vienų paukščių, tada sutinki kitų paukščių. Anksčiausia tai parskrenda, jei neklystų, gervės. Sumontavome langus. Langai yra A++ klasės, nes per langus daugiausia šilumos išeina, kiek žinau, todėl langus pasirinkom brangiausius iš to, ką mums siūlė. Nu, kaina skiriasi nelabai stipriai, iš tikrųjų kaina skiriasi 500 eurų tarp B klasės ir A++ klasės langų. Tai nežinau, gal bus ir šilčiau. 9 nišos buvo vienodos, tai tų nišų mažųjų langų judinti nereikėjo, jos buvo labai panašaus dydžio visos. Šitą nišą reikėjo didinti, durų nišą reikėjo padidinti ir tą mažą langiuką. Na, jisai aukštis vienodas yra su kitais langais, tik tai čia yra pagal stalviršį, nes iš vidaus bus tenais virtuvinis darbastalis. Langus ir duris montavom lygiai su karkaso išorė, kad taip užeitų membraną. Plėvelė, membrana, nežinau, lygiai. Langus montavau su draugais per 2 dienas iš viso. Tai nežinau, kiek užtruksim, dėl to nenorėjau palikti atviro. Na, montuotojams reikėtų išmontuoti visus langus ir jie tada sumontuotų naujus. Arba jie tai padarytų, vieną išmontuotų, kitą sumontuotų, bet už tai papildomai mokėti reikėtų. Na, tai šitoje vietoje pataupėm. Montavom langus su tokiam specialiom detalėm, kurios yra pagal lango profilį. Čia įsispraudžia. Nežinau, kai kurie suka čia varžtą. Aš iš viso į rėmą kažkaip tais nesu fanas sukimo varžtų ir man tas variantas nelabai patiko. Tai pasirinkom šitą būdą. Tai reiškia, va, tas tvirtinimas yra, jis įsispraudžia į rėmą ir va, čia va yra rifliuota, išsilanksto jisai pagal formą. Nu, labai patiko, labai paprastai montuojasi, įsimeti langą, prisikabini vienu varžtu, išsistatai ir paskui užtvirtini. O tvirtinau su plastikiniais trikampukais, kurie atrodo va šitą. Tai 100 jų nusipirkau ir visi ir buvo panaudoti. Kas laukia toliau? Tai kadangi ruošiamės dabar jau vatos užpūtimui ir mum netinka va šitie tarpai angokraščiuose, tai susigalvojau su tinkuojamu sterodūrų 2 cm. Vėliau vis tiek tinkuosis. Turiu patirties senoviniam tinkavime pas save namie esu pasidaręs, tai ir čia padarysiu, kadangi namas senovinis, tai ir bus senoviniai angokraščiai. O čia, kur pjovėm nišas naujas ir buvo iš tikrųjų baisu, kad rąstai nesivartytų, tai panaudojom jūrinę fanierą. 20 mm, į kiekvieną rąstą po varžtą, porą vinių ir uždengiau. Vėliau čia irgi sterodūras glausis, šiltinsis ir tinkuosis. O dabar vatai užteks ir tokio varianto. Tai vat kai kurios vietos yra taip sutvirtintos, originaliai buvo, bet vienoje pusėje taip, o kitoje ne. Nu, aš galvoju, kad tai yra dėl to, nes čia arti kampo, gal čia ir nesivarto. O čia, kadangi, pavadinkim, kolona labai plati, tai iš vienos pusės ir iš kitos yra sutvirtinta. Čia irgi nesutvirtinta, irgi spina arti, gal dėl to. Na, nežinau, gal aš norėčiau sutvirtinti. Šitaip nedarysiu, nes čia jau langas yra, nefrezuosim, nepjausim, paimsim iš išorės, su brusu sutvirtinsim irgi. Vinimis, varžtais storais. Mažylis galva susitrenkė. Nebijok. Išnešiau. O, gerai. Gali skristi. Super. Su langais naujais tikrai smagiau. Prisėsti arbatėlės atsigerti. Atinu, prisėdu ir šitas vaizdas mane
užburia. Tolis matosi, ir medžiai, gyvūnėliai fone laksto. Gražu. Bet kurio, manau, metų laiku bus čia gražu. Tai va, pabaigiau angokraščius. Steradūras. Prikliavau su putomis ir su gipsiniais samarėdais. Labai patogiai reguliuojasi iš tikrųjų. Užpūti putų, pridedi ir varžtą įsuki pirmą. Ir matai pagal maždaug pagal akį. Ta varžtą įsuki giliau arba išsuki biškelį ir pasireguliuoti. Ir taip su kiekvienu varžtu gali išsireguliuoti. Tas varžtas neduoda paskui putoms išstumti, nes jos šiek tiek plečiasi. Šitoj va vietoj pamiršau įsukti varžtą. 2 tiksliau pamiršau. Nežinau, kas man į galvą šovė, bet tai ir išpūtė šitą vietą. Reikės patarkuoti turbūt prieš palangę dedant. Langų ertmės buvo beveik vienodos. Tik tais gal kelių reikėjo padirbėti. Šiek tiek paplatinti. Nes jau labai tas putplastis kreivai dėjosi. Tai vis tik tais vienas iš geriausių įrankių, tai man pasirodė kirvis. Nes langas įdėtas, su grandininiu pjūklu baisu čia šalia pjauti. Pavyzdžiui, viršūnė nepatogu yra, reikia šiek tiek, jeigu nuimti rasto. Tai va, iš tikrųjų, kuom tašė rastus, tai tuo ir patogiausia apdirbinėti. Vietoje radau kirvį, tai irgi nieko nekainavo ir vis dar aštrus labai. Gerai buvo pagalastas. Tai ir patašiau šiek tiek. Na ir bendrai vaizdas džiugina, labai daug šviesos dabar, kai yra viena erdvė. Šitas pasididino langelis, tie liko tokie patys. Na, seni mediniai langai buvo mažesni, su perskyrom, nors šitas padidėjo reikšmingai. Visas pusės pasisukęs matai gamtą, tai žiauriai smagu. Iš tikrųjų niekad nemačiau, kad tiek daug gyvūnų vaikšto, kai aš būnu name aplinko. Dabar per tokius langus jau ir gali pamatyti. Kasgi laukia? ESO. 2 mėnesius vėluoja, 2 kartą atidėjo. Tai jam topo nuotrauką nesigavo, tai jam, kaip gali vėluoti topo nuotrauką, jeigu jie pradeda paskutiniam dienom jos reikalauti. Tai visą vasarą turėjo tam praktiškai darbui, tai vis dar nepadarytas, toks visai nedidelis darbelis, o vata atvažiuoja kitą savaitę. Vis tik tais. Atsisakiau minties su eko vata, tai pasirinkau Knaufo vatą, tokios šilminės varžos, kokios reikalauja B klasė. Tai gerai, kad aš karkasą dariau praktiškai palei vatą. Pinigais gaunasi mažiau ir nesukrenta šita vata, kurią dėsiu. Neatsiras tarpai prie karkaso, kas iš tikrųjų džiugina. Ir persidengs vata 3 kartus. Sujungimai izoliuosis, ir bus šilta. Kai šis to pamato atsitiko, pasidariau tokius trikampukus išsipjoviau pas pažįstamą ant staklyčių. Ir, kadangi plevelė nusileis prieš vėjinę ir kažkaip čia turi tas nuolydis būti. Gautųsi betonas labai arti išorės gautųsi. O dabar mes tą išorę atitolinom. Per vakar dieną suklijavau, atsivežiau hidroizoliacijos ir su jie tepsiu. Nutepsiu pamatą, nes jau samanuot pradėjo, nenorėčiau dar žiemos palikti taip. Bet šiaip tai džiugino. Tenais kur atkasiau, kad žviriuko papyliau. Ten, kur žviriukas, tai ten sausa. O ten, kur labiau su moliu pasimaišęs, tai ten drėgnas putplastis ranką pridėjus. Ir dar patikrinau, reiškia, tai pridėjus šyla ranką. O pridėjus ant hidroizoliacijos, nešyla. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad šiluma neatiduodama į lauką yra. Sėdi čilina, nelabai ir baidosi manęs iš tikrųjų. Ar jau priprato? Arba šiaip čia prie technikos. Dar arčiau privažiavau. O jos iš šono tik nuo keliuko pasitraukia. Dabar jau jos žiūri mane, nueidinės. Bet tai, kaip matot, nelabai ir skuba iš tikrųjų. Toliau nueis, vėl sustos. Turbūt iki saugaus atstumo. Nubėga. Patelė su patinu čia turbūt. Porelė.